nežinau, ką čia toliau sakyti. Būkite laimingi, aš galiu jums tik palinkėti, bet tą kelią į laimę, aš nežinau, kai suras, kiekvienas turi surasti savo širdyje. Poezija bus skaitoma tada, kada žmogus turės laiko pažvelgti pro langą. Aš nežinau, ko tikėtis, aš nežinau, ką aš rasiu ir kokia ta reakcija bus. Ir čia jinai buvo puiki, tai aš visą laiką prisiminsiu šitą pasirodymą Šiaulių bibliotekoje kaip nu, tokius pralaužtus ledus. And then I will go to another country to do this job somewhere else. Hi everyone, how are you? Labai džiaugiamės, kad esame čia. Ir ne tik gaminsime 3D žaisliuką, bet ir eisime išbandyti kitų technologijų, pažiūrėti, kas yra QR kodai, kaip vaikšto robotai ir dar daug kitų dalykų. Metodologija grįsta inkliuzijos principais. Džiugina tai, kad projektą inicijuoja ne ugdymo, bet kultūros institucija.